Tai, mėly kolegos, laba diena. Pradedame spaudos konferenciją, kurioje policijos generalinis komisaras Renatas Požėla apžvelgs, koks yra žmonių saugumo jausmas šalyje ir kas daroma, kad jaustumėmės dar saugiau. Taip pat, kiek stabili yra kriminogeninė situacija, na ir koks yra pasitikėjimas policija. Vėliau vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė ir viešojo saugumo politikos grupės patarėjas Matas Tamošaitis pristatys, kas dar suplanuota, siekiant dar labiau sumažinti nusikalstamumą šalyje. Na, turiu pasakyti, kad ypatingas dėmesys pirmą kartą valstybiniu lygmeniu bus skiriamas nusikalstamumo prevencijai ir taip pat pristatysime naują nusikaltimų prevencijos modelį. Taip pat galėsite išgirsti ir ekspertinę nuomonę apie nusikaltimų prevencijos modelį. Tai ekspertinių, mokslinių vertinimų prašysim pasidalinti Lietuvos kriminologų asociacijos pirmininkę daktarę Aušrą Pocienę. Na ir po to atsakymai į klausimus tiek ekspėsime iki pirmos valandos, nes turim suspėti į vyriausybę. Tai komisarė, pradėkime nuo jūsų. Labą dieną, gerbiami kolegos. Tai pasistengsiu būti konkretus ir, aišku, būsiu pasirengęs atsakyti jūsų klausimus. Beje, apie ką kalbėsiu, tai stengsiuos galbūt išvengti konkrečių skaičių. Tuos skaičius aš po mūsų konferencijos tiesiog aš galėsiu padalinti. Rašytinį informaciją aš turiu. Tai pradėsiu nuo to, kad praėjusiais metais policijos veiklos organizavimui ir rezultatams, aišku, įtakos turėjo nauji iššūkiai, atsiradė dėl karo Ukrainoje. Įtempta geopolitinė situacija, šalies ekonominė situacija bei gyventojų elgsenos pasikeitimai dėl nuo gegužės pirmos dienos šalyje nustojus galioti valstybės lygios ekstremaliai situacijai. Nors praeitų metų stebimi tam tikri nusikalstamumo tendencijų pasikeitimai, kai ilgalaikė nusikalstamumo, registruotų nusikalstamumo tendencija pakeitė nusikalstamumo didėjimas, nes, kaip žinia, praėjusiais metais policija registravo daugiau kaip 3000 naujų nusikalstamų veikų, lyginant su 21 metų skaičiais. Ir tai sudarė 8,2% augimo. Tačiau nusikalstamumo struktūra ir jos pokyčiai leidžia teikti, kad kriminogeninė situacija šalyje išlieka stabili. Tai kalbant apie tuos naujus, apie 3000 papildomų nusikalstamų veikų skaičių, reikia pasakyti, kad iš jų apie 2000 nusikalstamų veikų tai buvo vagystės, kurių liūto dalis sudarė vagystės iš prekybos centrų ir degalinių. Likęs 1000, tai vėlgi labiausiai susiję su sukčiavimu ir ypatingai sukčiavimo elektroninėje erdvėje. Taigi, kaip minėjau, tikrai atsakingai sakau, kad kriminogeninė situacija šalyje išlieka stabili ir tai puikiai iliustruoja praėjusiais metais vidaus reikalų ministerijos užsakymų atliktos visuomenės nuomonės apklausos duomenys, pagal kuriuos policijos pasitikėjimas visuomenėje pasiekė rekordinius 82% skaičius ir tai absoliučiai yra geriausias rezultatas nuo 2004 metų. Taipogi įdomu skaičiai, kad 87% gyventojų jaučiasi saugų savo gyvenamojoje vietovėje. 75% mano, kad rizika tapti nusikaltimo auka yra maža, o 79% mano, kad kriminogeninė situacija yra gera. Taigi, kalbant apie policijos registruojamus įvykius, viso mes gavome gerokai per 500 000 įvykių ir bendrame skaičiuje tai beveik 9% mažiau nei 21 metais. Tačiau net beveik 40% gavome daugiau pranešimų apie A lygio įvykius. Kaip žinia, A lygio įvykiai tai yra, kai kyla grėsmė, tiesioginė grėsmė asmenų sveikatai ir gyvybei. Tai noriu vėlgi pasakyti, kad mūsų reagavimas į tokio pobūdžio pranešimus siekia arti 100%, 95%. Ir vidutiniškas laikas, kai mes reagavome į šitos A lygio įvykius, tai 8 minutės. Tai šie skaičiai dar kartą paneigia galbūt tas visuomenėje ar kai kurių asmenų skelbiama informacija, kad policija dėl pareigūnų trūkumo nespėjo reaguoti, nespėjo atvažiuoti.
Šitie skaičiai, šitie faktai rodo kitaip, kad policija visur spėja ir atvyksta iš tikrųjų per pakankamai trumpą laikotarpį. Na vėlgi, kalbant apie nusikalstamumą, kaip minėjau, daugiau kaip 3000 naujų nusikalstamų veikų lyginant su 21 metais, tačiau tai yra 5000 nusikalstamų veikų mažiau nei 19 metais prieš pandeminį laikotarpį. Ir vėlgi, kas yra įdomus faktas, kad apie 7% mes mažiau registravome sunkių ir labai sunkių nusikaltimų. Kas praėjusiais metais dominavo nusikalstamumo statistikoje? Tai be abejo vagystės. Ir iš viso skaičiaus tai sudarė 24% visų policijos registruotų nusikalstamų veikų. Antroje vietoje fizinio skausmo sukėlimas ir nežymus sveikatos sutrikdymas, tai daugiau mes kalbame apie būtinį nusikalstamumą, kuris vyksta artimoje aplinkoje. Tai taip, smurtas artimoje aplinkoje. Tai procentais tokių įvykių užregistruota 18% iš viso skaičiaus. Trečioje vietoje transporto priemonių vairavimas, kai vairuoja neblaivus asmuo, tai yra virš 9%. Ir ketvirtoje vietoje, kaip minėjau, sukčiavimas 8,8%. Ir šioje vietoje įdomu paminėti, kad virš 70% visų sukčiavimų buvo padaroma elektroninėje erdvėje. Vėlgi, kalbant apie pastarojo laikmečio aktualijas, apie viešosios tvarkos pažeidimus, tai 21-22 metai buvo pakankamai panašus ir reikia pasidžiaugti, kad faktiškai policija visus nusikaltimus padarytus viešose vietose sėkmingai ištyrė. Kad įsivaizduoti, kokie mūsų krūviai, kalbant apie administracinę praktiką, tai iš tikrųjų praėjusiais metais tyrėme daugiau kaip 40% administracinių pažeidimų lyginant su 21 metais. Kodėl išaugo administracinių pažeidimų skaičius? Atsakymas labai paprastas. Mūsų šalies keliuose ir miestų gatvėse daugėja stacionarių greičio matuoklių, stacionarių sistemų, kurių duomenis apdoroja policija. Tai vėlgi policijai teko didelis krūvis tyriant visų pirma greičio viršijimus ir kitus kelių eismo taisyklių pažeidimus. Labai trumpai norėčiau užsiminti apie organizuotą nusikalstamumą. Kaip žinia, tai labai svarbi policijos, aišku, veikiant kartu su prokuratūra, kartu veikiant ir su kitomis teisėsaugos įstaigomis veiklos kryptis. Tai iš tikrųjų organizuotas nusikalstamumas yra didžiulis iššūkis, didžiulis galvos skausmas, tačiau pastarojo laikmečio tendencijos rodo, kad lietuviškos organizuoto nusikalstamumo grupuotės savo veiklą, nusikalstamą veiklą perkelia iš Lietuvos į užsienio šalis. Ir kodėl tai yra? Tai yra efektyvus teisėsaugos darbas. Kitas dalykas, tai yra nepalanki teisinė aplinka mūsų ONG grupėm veikti Lietuvoje. Jie ieško kur lengviau, kur paprasčiau, kur galima išvengti atsakomybės. Todėl tikrai džiaugiamės, kad turime teisinius įrankius, tokius kaip kriminalinės žvalgybos įstatymą, kitus įstatymus, kurie iš tikrųjų leidžia mums proaktyviai veikti šitų asmenų ir grupuočių atžvilgių. Dėl šitų turimų įrankių mūsų tikrai labai pozityviai ir su mumis labai pozityviai bendradarbiauja mūsų užsienio partneriai ir dėl to bendradarbiavimo ir šių įrankių dėka mums pastaruoju metu pavyko, na, sakym taip, sutriuškinti pagrindinės Lietuvoje veikusias labai aukšto pavojingumo organizuoto nusikalstamumo grupuotės, tokias kaip kamoliniai, lapinai, agurkiniai, džerkiniai. Kalbant apie organizuotą nusikalstamumą Europos Sąjungoje, tai pagal turimą metodiką Europolas priskaičiuoja, kad šiuo metu Europos Sąjungoje veikia apie 5000 organizuotų nusikalstamumo grupuočių. Tame skaičiuje yra aiškus skaičius ir mūsų lietuviškų grupuočių, aiškus skaičius ir jame dalyvaujančių asmenų. Mes tuos skaičius esame savo įsivardinę. Mes šitų grupuočių atžvilgių ir asmenų atžvilgių nuolat vykdome kryptingas tikslinės priemonės. Kokie tai skaičiai, deja, negaliu paskelbti dėl tarnybos esamos paslapties.
Ir pabaigai galbūt dar irgi iliustruosiu mūsų saugumo situaciją, lyginant, kaip registruotas nusikalstamumas kito per dešimtmetį. Tai 13 metai ir 22 metai. Tai bendras organizuotas nusikalstamumas, štai 13 metais buvo registruota bemaž 85 tūkstančiai nusikalstamų veikų. Praėjusiais metais viso Lietuvoje buvo registruota 45 tūkstančiai. Pokytis beveik per pusę. Kalbant apie nužudimus. 2013 policija registravo 186 nužudimus, praėjusiais metais registravome 73 nužudimus. Plėšimai, vėlgi, 13 metais registravome 1866 plėšimo atvejus, praėjusiais metais 342 plėšimo atvejai. Būtinis smurtas. Deja, šioje vietoje statistika vingiuoja ir šioje vietoje na, tikrai negalime pasidžiaugti kažkokių proveržių ar situacijos gerėjimo. Sukčiavimai, lygiai ta pati situacija. Sunkus ir labai sunkus nusikaltimai. 13 metais registravimo 4384 nusikalstamas veikas. Praėjusiais metais 2507. Tai vėlgi matome skaičiai bemaž per pus. Vagystės irgi. Jeigu prieš 10 metų tai registruota buvo 31 tūkstantis vagysčių, praėjusiais metais buvo registruota 10 tūkstančių vagysčių, įvertinus faktą, kad vagysčių skaičius iš esmės praėjusiais metais padidėjo, lyginant su ankstesniais metais. Vėlgi viešosios tvarkos pažeidimai. 13 metai, 3 tūkstančiai, beveik 4 tūkstančiai viešosios tvarkos pažeidimų, praėjusiais metais šiek tiek daugiau negu 1 tūkstantis. Tai visas registruotas nusikalstamumas rodo, kad tikrai tendencijos yra gerėjančios. Aišku, mes šioje vietoje kalbame apie registruotą nusikalstamumą, kuris galbūt neatspindi viso faktinio nusikalstamumo. Šioje vietoje gaila, tačiau mes neturime paskutinių viktimologinių tyrimų, mes galbūt neturime išsamių gyventojų apklausų, tačiau vėlgi tai, ką mes turime šiai dienai, registruotą nusikalstamumą, atliktas gyventojų apklausas, tai vis tik tai rodo, kad mūsų šalyje nusikalstamumo situacija yra pakankamai stabili. Ir policija toliau pirmiausia orientuosis į prevencinę veiklą, į tyriminius dalykus ir tikrai turbūt ministrė, ką ir kolegos, ką pristatys apie naują prevencijos veikimo modelį, matyt, kad tai duos irgi teigiamą rezultatą. Tai savo pranešimą baigiau, jeigu bus klausimų, aš būsiu pasirengęs atsakyti. Ačiū komisarė, gal dar keliais sakiniais galėtumėt paminėti, kokių papildomų priemonių ėmėtės reaguodami į visokius kylantį nerimą visuomenės. Jų imtasi ir gal reikėtų jas tiesiog pagarsinti prieš perėnant prie to, kas bus dar daroma preventyviai. Taip, tai, kaip žinia, įvykus kažkokiem rezonansiniam įvykiam, kaip ir Žvėryno situacijoje, tikrai mūsų organizuoti, inicijuoti sutikimai su vietos bendruomenėmis, atsakant jiems klausimus. Tačiau policija tikrai šioje vietoje atlieka ir atliks tokio galbūt nematomo darbo. Na, nuolat mes analizuojame esamą kriminogeninę situaciją konkrečiose vietose. Ir tokias vietas didesnio pavojingumo identifikavus yra vykdomos tiek viešo, tiek neviešo pobūdžio policijos priemonės. Ką tai reiškia neviešo pobūdžio? Tiesiog šitų priemonių plika akim na, yra dažnai nematoma. Tai tikrai į tai orientuosimės. Aišku, prevencinė veikla tiesiogiai skatinant gyventojus burtis į saugios kaiminystės įvairias grupės, skatinam ir skatinsime toliau, kad patys gyventojai, na, sakykime, galbūt atliktų tam tikrus veiksmus saugant savo turtą ir šioje vietoje mes tikrai bendradarbiaujame. Tikrai džiaugiuosi tarp institucinių bendradarbiavimų, kuris yra tiek su viešo saugumo tarnyba, su Lietuvos šauliais, su savanoriais. Ir šioje vietoje mes tikrai esame na, ne vieni. Tai galbūt tokios pagrindinės priemonės. Ačiū komisarė. Dabar perėsime prie nusikaltimų prevencijos modelio pristatymo. Tai trumpa įžanga ministrė padarys, kodėl to reikia ir kaip ta prevencija įsivaizduojame atrodys. Labą dieną visiems. Tai policijos generalinis komisaras kalbėjo apie rezultatus, apie tą, ką mes vadiname pasekmėm. Aš norėčiau kalbėti šiandien apie priežastis ir apie prevenciją.
Na, dėja, reikia pripažinti, kad ilgą laiką Lietuvoje prevencijai to dėmesio nebuvo skiriama pakankamai, nes mes neturime centralizuoto nusikaltimų prevencijos modelio. Ir ta pati prevencija, kuri vyksta, ji vyksta, bet jinai yra, na, nėra sistemiška, nėra centralizuota, ji yra daugiau, sakyčiau, chaotiška. 98 metais buvo įkurta viešoji įstaiga nusikalstamumo prevencijos Lietuvoje centras, kuris savo veiklą vykdė koordinavimo funkciją atliko iki 2009 metų. Taigi, kalbant apie reikšmę ir prasmę pačios prevencijos, tai tiek mokslininkai, tiek ekspertai, tiek pati praktika rodo, kad prevencija tikrai yra efektyvi, jeigu jai yra skiriamas pakankamas ir tinkamas dėmesys ir tai padeda mažinti nusikaltimų skaičių. Todėl pirmą kartą Vidaus reikalų ministerija parengė teisės pažeidimų prevencijos koncepciją, kuri yra ir numatyta mūsų vyriausybės programoje, apie ją kalba, apie jos poreikį kalba ir valstybės kontrolė savo ataskaitose. Nes akivaizdu, kad privalome pereiti į kitokį požiūrį, orientuotis ir koncentruotis ne į pasekmes, o į priežastis. Ir būtina spręsti kompleksą dalykų, tai yra socialinių problemų, kurios vėliau išvirsta į pačius nusikaltimus. Ir ta pati nuostata privalo keistis, nes mes turime tikrai orientuotis ne į patį kontrolės mechanizmą, ne į jo griežtinimą, bet keisti elgseną, keisti tą sąmoningumą. Ir tą viską galima pasiekti per švietimą, per socialinės tam tikras priemonės. Ir ką mes siūlome? Mes siūlome modelį, kuris būtų orientuotas į specifinių problemų sprendimą savivaldybių lygmeniu. Nes visi puikiai suprantame, matydami mūsų savivaldybės, kad kiekvienoje savivaldoje mes turime skirtingas problemas. Vienoje yra galbūt, tarkim, nusikaltimai ryškesni susijęs su prievartavimais ar narkotinių medžiagų vartojimu, platinimu. Tai į tai atsižvelgiant, kiekvienai savivaldybei turi būti paruošiamos tikslinės priemonės, tai reiškia, kad mes neturėtumėm taikyti kažkokio tai bendro modelio, kuris tinka esą visiems, nes tai netinka, bet konkrečiai paruošti priemonės, kas yra pritaikyta būtent tai specifikai, tai savivaldybei ir tai būtų efektyviausias dalykas. Ir tam, kad pasiekti tą geriausią rezultatą, mes turime dirbti iš vien su skirtingomis institucijomis, tai yra su savivaldybėmis, su bendruomenėmis, taip pat kitomis atsakingomis institucijomis. Policijos taip pat yra labai svarbus vaidmuo, bet sakau, privalome keisti požiūrį, kad prevencija yra tik tai policija. Tai nėra tik tai policijos darbas, tai yra tikrai daug institucijų įtrauktų, kurios turi įsitraukti ir atlikti savo vaidmenį. Kas toliau? Ką mes planuojame toliau daryti? Tai jinai ta koncepcija yra paruošta ir pagal šitą koncepciją turėtų būti paruoštas įstatymas, teisės pažeidimų prevencijos įstatymas, kuriame atsirastų kas? Atsirastų pirmiausia prevencijos apibrėžimas. Turiu pasakyti, kad mes tokio apibrėžimo Lietuvoje iki šiol neturime. Liktai visi ir kalbame apie prevenciją, bet apibrėžimo jo kaip sąvokos nėra. Tai tas bus aiškiai apibrėžta. Taip pat bus nustatytos labai aiškios funkcijos kiekvienos institucijos, ką kiekviena institucija daro ir tos institucijos atsakomybės. Taip pat bus įstatymų įkurta centruojanti institucija, kompetencijų centras, kuris atliks analizę, vertinimą, identifikuos problemas ir pasiūlys priemonės, kurios bus gyvendinamos savivaldos lygmeniu. O virš šito kompetencijų centro bus vyriausybinė prevencijos taryba, kuri ir nustatys tos pagrindinius prioritetus ir užduotis. Ir taip pat, kas yra labai svarbu, bus užtikrinama ir atskaitomybė. Nes savivaldybės, institucijos turės atsiskaityti už tai, kas yra padaryta kompetencijų centrui, o šiuo atveju kompetencijų centras turės atsiskaityti tarybai. Koks mūsų yra planas pagal terminus, tai mes planuojame kovo mėnesį šią koncepciją pateikti vyriausybėje, tikimės, kad bus priimtas sprendimas ir tada galės atsirasti ir konkretus įstatymo projektas. Kokio mes rezultato tikimės? Pirmiausia, saugesnės visuomenės.
Nors mes matome, kad tas saugumo jausmas yra pakankamai didelis pagal apklausas, bet manome, kad galime dar geriau turėti dar geresnį saugumo jausmą. Taip pat tikimės, kad įgyvendinus šitą naują modelį mes pasieksime tai, kad mažės sunkių ir labai sunkių nusikaltimų skaičius, taip pat didės pasitikėjimas mūsų teisėsaugos institucijomis, nors turiu pasidžiaugti, kad mūsų teisėsauga tikrai yra pasitikima, 82% Lietuvos žmonių pasitiki mūsų policijos pareigūnais. Ir aišku, kas yra labai svarbu, kad aukos, kurios tampa nusikaltimų aukomis, jos tikrai nebijotų ir kreiptųsi į institucijas, nes mes matome, kad dažnai prisibijoma dėl įvairiausių priežasčių. Tai tiesiog šiandien, man atrodo, yra labai svarbu pabrėžti, kad mes keičiam savo požiūrį ir einame nuo to, kad nuo koncentravimosi į pačias pasekmes, tai yra nusikaltimus, kurie jau yra, į tai, kad mes turime tiesiog užkardyti tas visas priežastis, o tam reikia visų institucijų susitelkimo, aiškus apibrėžimo, kas už ką atsakingas, ir nuolatinio dėmesio prevencijai, nes tai yra sėkmės raktas. Ačiū, ministrė, dabar prašysiu Matą Tamošaitį pristatyti patį tą teisės pažeidimų prevencijos modelį, konkrečiau, kaip kas atrodo. Jeigu jums reikėtų geriau, kad matytųsi, tai mes galim kažkaip pasitraukti, bet sakykit, kaip kameroms yra. Geriau, kad girdėtųsi. Geriau, kad girdėtųsi. Tai gerai, mikrofonus arčiau Mato, jeigu galit komisarį stumti. Ok, tai tikiuosi, girdisi viskas gerai. Taip, tai sveiki visi. Ministrė pabrėžė kaip ir tuos bendrus esminius pastebėjimus. Aš pabandysiu galbūt kiek detaliau pristatyti mūsų parengtą teisės pažeidimų prevencijos modelį, apskritai kontekstą ir kodėl būtent šio naujo požiūrio ir modelio reikia. Tai kalbant apie situaciją dabar, kaip ir paminėjo ministrė, mes iki šiol savo nacionalinėje teisėje neturim teisės pažeidimų prevencijos apibrėžties. Tai yra iš tiesų sudėtinga siekti kažkokio tikslo, siekti prevencijos, ją efektyvinti, kai mes net su savo teisėje nesame apibrėžę, kas tai yra. Atitinkamai nuo šitos problemos atsiriame ir kiti trūkumai, dėl to tampa sunku ir koordinuoti visą prevencijos mechanizmą, sunku nusistatyti, kurios institucijos yra atsakingos už kurią sritį. Tai mes turime daugybę institucijų, kaip policijos departamentas, kaip sakykime, narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamentas, kurie veikia pagal savo specifines sritis, bet yra ir kitos atskiros sritis, kurios ir lieka nepadengtos. Nėra tokio konkretaus sukoordinavimo ir vieno požiūrio vienos krypties. Tai būtent šito planu mes ir bandysime šią kryptį suteikti, užsibrėžti tai, kas yra prevencija, ką mes siekiame pasiekti ir kaip mes judėsime link to. Taip pat iki šiol irgi nėra tokio kaip vieno šeimininko prevencija, kas galėtų prižiūrėti, kas galėtų pastovim stebėti esamą situaciją, tendencijas. Taip pat matome ir nepakankamą vietinio lygmens įsitraukimą, kalbant apie savivaldybės, tai kaip ir buvo minėta anksčiau, mes matome, kad savivaldybių įsitraukimas, esamų problemų sprendimas vietinių lygmenių yra būtinas efektyviai prevencijai. Taip pat matome ir kompleksinio požiūrio stoką bei teisės pažeidimų prevencijos veiksmingumo priemonių, tai yra dažnai šitos priemonės nėra efektyviai vertinamos arba kai kuriais atvejais net nėra vertinamos apskritai. Šiek tiek apie patį parengto plano kontekstą. Tai atsižvelgiant į visas šitas problemas, vidaus reikalų ministerija užsakė iš nusikaltimų prevencijos Lietuvoje centro pateikti tokią kaip preliminarią koncepciją. Būtent koncepcija, kaip Lietuvoje galėtų maždaug atrodyti nusikaltimų prevencijos ir kontrolės sistema. Tai atsižvelgiant į šias problemas ir valstybės kontrolė taip pat pastebėjo šitas problemas savo ataskaitoje ir pagal šias problemas pateikė rekomendacijas. Tai kad mums yra būtina
parengti naują ir integruotą sistemą būtent prevencijai, kad turime apsibrėžti, kurie subjektai yra atsakingi už kurią sritį. Tai būtent šią rekomendaciją atitinkamai vyriausybė įtraukė kaip savo užduotį į savo planą ir vidaus reikalų ministerija tapo kaip pagrindinė šią užduotį gyvendinantį instituciją. Tai ministrės įsakymo 2021 metais buvo suburta tarp institucinė darbo grupė. Ten dalyvavo ir vidaus reikalų ministerija, ir teisingumo ministerija, atstovai iš policijos departamento, iš Lietuvos savivaldybių asociacijos, taip pat iš akademinio sektoriaus. Tai pagrindinė šio darbo grupės užduotis buvo tą preliminarią koncepciją, kur minėjau, kurią parengė nusikaltimų prevencijos centras. Ją susisteminti, atsijoti, kad būtų konkretus pasiūlymai, konkretus modelis, kurį galėtų jau tvirtinti ir peržiūrėti sprendimų priėmėjai. Tai šis modelis dabar yra ir tai, ką mes pristatome, jis yra jau suderintas su institucijomis, suderintas su rengėjais ir artimiausiu metu, kaip ir minėjau ministrė, pateiksime per kovo mėnesį vyriausybėje. Taip, tai pagrindiniai tikslai ir uždaviniai galbūt irgi per daug pasistengsiu nesikartoti, nes pagrindiniai tikslai ir uždaviniai realiai atliepia į tas problemas, kurias ir pažymėjau. Tai kad reikalingas vieningas požiūris į prevenciją, galutinis tikslas vis tiek yra prisidėti užtikrinant Lietuvos nacionalinį saugumą. Ir taip pat išskyrėm kelis uždavinius, tai kas ir buvo minėta, tai mažinti teisės pažeidimų skaičių, ypatingai orientuojantis į sunkių ir labai sunkių nusikaltimų skaičius, užtikrinti veiksmingą ir koordinuotą teisės pažeidimų prevencijos mechanizmą, plėtoti visų su prevencija dirbančių institucijų bendradarbiavimą ir skatinti įgalinti savarankiškumą ir lyderystę savivaldybės lygmenį. Taip, visas mūsų modelis buvo grįstas statistinė duomenų analizė ir mūsų plano dokumente esam išsiskyrę kelis statistinės duomenų analizės aspektus ir vieną iš jų norėčiau jums pristatyti, tai ta prasme, kuo mes rėmėmės, kad tai, ką mes darome, veiks. Tai Kupiškio rajono savivaldybėje ilgą laiką buvo iš tiesų didelė problema su savižudybių skaičiumi. Ir nuo 2014 metų buvo pradėta viduje Kupiškio savivaldybėje vykdyti iniciatyvą, būtent siekiant kovoti prieš šią problemą, prieš savižudybę. Ir kas buvo daroma, tai tiesiog visi vidaus Kupiškio savivaldybės subjektai, kurie galėtų kažkaip prisidėti prie šios problemos sprendimo susibūrę, pasižiūrėjo, ką jie gali padaryti, susižiūrėjo savo vidinius resursus, nusistatė planą ir jį pradėjo įgyvendinti. Žinau, kad buvo nemažas įsitraukimas ir iš akademinio sektoriaus, ir Vilniaus universitetas prie šito prisidėjo, bet pagrindinė idėja yra ta, kad resursai jau egzistavo pačioje savivaldybėje, juos tiesiog reikėjo įveiklinti, siekiant specifiniam tikslui pasiekti, specifinį problemą išspręsti. Ir iš tiesų skaičių pokytis pradėjus šiai iniciatyvai veikti, ypač atsižvelgiant, kad kalbame apie savižudybių skaičių, yra milžiniškas. Kai kuriuose vietose matome, kad galima skaičiuoti 2-3 kartų savižudybių skaičių sumažėjimą. Po kelių metų panašią iniciatyvą bandė įgyvendinti ir kitos savivaldybės, kaip ir Varėnos savivaldybė, irgi su panašiais efektais. Taip, tai irgi tada trumpai bandysiu papasakoti apie modelį ir pagrindinius modelio prioritetus. Tai numatomas toks trijų lygių prioritetų modelis. Tai plačiausiai ir ilgalaikiai prioritetai vis dėl to bus valstybės lygmens ir čia labiausiai žinoma įsitrauks vyriausybė ir nacionalinė teisės pažeidimų prevencijos taryba. Čia norėčiau galbūt atkreipti dėmesį, kad tai yra naujas subjektas, į tos tarybos sandarą jais ir atstovai iš įvairių ministerijų, atstovai iš akademinės bendruomenės, atstovai iš nevyriausybinio organizacijų ir pagrindinis tikslas bus nusibrėžti pagrindines prevencijos kryptis ilgalaikėje perspektyvoje.
Tada einant jau į savivaldybės lygmenį, tai čia daugiausiai įsitrauktų ir ministerijos, ir kitos valstybinės institucijos. Bet centruos pagrindą, kaip ir minėjo ministrė, irgi naujas subjektas, tai teisės pažeidimų prevencijos kompetencijų centras. Apie patį centrą ir kokias mes pagrindinės funkcijas jam numatome irgi dar atskirai pristatysiu, bet tai bus kaip pagrindinis kontaktinis punktas savivaldybėms, nes pagrinde mes šiame plane orientuojamės į savivaldybės. Kiekviena savivaldybė yra unikali, turi unikalią kriminogeninę situaciją ir reikalingas unikalios priemonės. Tai tas trečiasis lygmuo, būtent specifiški savivaldybės prioritetai ir bus įgalinti savivaldybės, joms padėti, joms nubrėžti gaires, kaip pasiekti tam tikrų sprendimų. Ir pastoviai bus tas, kaip ir buvo minėta, atskaitomybė, kurią įgyvendins pažeidimų prevencijos kompetencijų centras. Tai šiek tiek tada dar pristatysiu apie patį centrą ir jo pagrindinės funkcijas, tai išskiriame kelias. Viena iš jų yra analizuoti kiekvienos savivaldybės teisės pažeidimų lygį, paplitimą, dinamiką, kriminogeninius veiksnius, tendencijas ir rengti tam tikras prognozes, kad būtų atitinkamai galima siūlyti sprendimus. Taip pat rengti ir teikti nacionalinį teisės pažeidimų prevencijos tarybai pasiūlymus dėl ilgalaikių pasiūlymų, atsižvelgiant į jau patvirtintus prioritetus rengti ir valstybės bei savivaldybių institucijoms individualizuotas gaires, kaip pasiekti ir įgyvendinti šios prioritetus ir žinoma, mokslinė dalis atlikti taikomosius tyrimus, tai yra teisės pažeidimų prevencijos srityje, įskaitant ir susijusius viktimologinius tyrimus bei gyventojų apklausas. Taip, tai siekiami rezultatai. Irgi, ką jau šiek tiek minėjau, tai yra sukurti bendrą ir įtraukų prevencijos mechanizmą, didesnė orientacija į savivaldybių sektorių, į vietinį lygmenį. Taip pat tikimės, kad atskiras prevencijos įstatymas pagaliau sudarys aiškės skirtingų institucijų atsakomybių sritis prevencijoje. Taip pat to pasekmė būtų, kad mažėtų prevencinės veiklos persidengimas bei fragmentacija, ką matome šiuo metu. Taip pat manome, kad efektyvesnės galimybės būtų ir vykdyti prevencijos priemonių veiksmingumo stebėsiną ir įtraukus akademinį kriminologinį sektorių, manome, kad galėtume turėti ir geresnės galimybės visas mūsų priemonės remti mokslinių pagrindų. Taip, ir tada prie pabaigos einant numatome įgyvendinimo žingsniai, tai numatome, kad, kaip ir minėjome, artimiausiu metu vyriausybei pateiksime ir jeigu bus kažkokių vyriausybės pastebėjimų, pagal tuos pastebėjimus planą pataisysime, bet pagrinde numatome, kad per šių metų kovo balandžio mėnesį vyriausybė turėtų pritarti teisės pažeidimo prevencijos koncepcijai. Atitinkamai gavus žalę šviesą iš vyriausybės pradėtume teisėkūros procesus, rengtume minėtą teisės pažeidimų prevencijos įstatymą ir atitinkamai tada tai irgi planuojame padaryti iki šių metų pabaigos ir atitinkamai, jeigu viskas vyksta sklandžiai, tai nuo 2004 metų pabaigos, galbūt 2005 metų pradžios, galėtų šis modelis prevencijos jau pradėti veikti ir praktikoje. Tai tiek, jeigu turėsiu klausimų, galėsiu pabandyti atsakyti. Ačiū, Matai. Dabar norėčiau dar paprašyti Lietuvos kriminologų asociacijos pirmininkė Zakarės Aušros Pocienės ekspertinę nuomonę pasidalinti apie tą gal nusikaltimų prevencijos šio modelio svarbą. Kiek svarbu ir kiek tai padės kovoje su nusikalstamumu. Taip, sveiki. Tai aš atstovauju Lietuvos kriminologų asociaciją, tai daugiau kalbu mūsų bendruomenės vardu, mokslininkų, tyrėjų ir žmonių, kurie dirba su kriminologiniais tyrimais, problemomis. Šitą modelį žinome ir buvo net ir konsultuojamas ir prisidėta prie kūrimo, tai iš tikrųjų iš pradžių noriu pasveikinti kūrėjus už tokį didelį darbą, kad pagaliau buvo pasižiūrėta į nusikaltimų prevenciją kompleksiškai, pamatytas visas paveikslas ir dėl to, kad mes pagaliau pradėjome atskirti prevenciją nuo kontrolės.
Nes kai mes kalbam apie pažeidimus, nusikaltimus, tai reikia suprasti, kad tai yra kelio galas, tai yra kulminacija, kur kažkas įvyko ir nesudirbo svertai, kurie galėjo sustabdyti šitą dalyką. Ir esu minėjusi, kad iš tikrųjų, na, mes, kai, pavyzdžiui, galvojame apie nusikaltimo kontrolę, tai mes žiūrime policiją, kuri tikrai daro savo darbą, kiek galima geriausiai pagal turimus resursus, bet truputį mes turim pamiršti tą lūkestį, kad policija viską gali sukontroliuoti, nes nu, ne jos galiuose tai daryti, ne policija auklėjo vaikus, nei jinai valdo ekonominius procesus ar kitus dalykus. Tai tiesiog jie dirba su pasekmėm. O prevencija turi turėti tokį platesnį požiūrį. Ir daug mes ar neturim tyrimų, teorijų, kas lemia nusižengimus, nusikaltimus, kaip pavadinsi. Tai yra nuo individualių veiksnių iki labai plačių makroekonominių ir panašiai. Tai noriu paminėti čia jau ir kolegų, tokius mūsų bendras išvelgas dėl šito modelio tris dalykus. Tai pirmas dalykas, labai džiaugiamas, kad visas dėmesys, nu ne visas, bet perkeltas į savivaldybių lygmenį, nes savivaldybės, kaip niekas kitas geriausia, mato vietos problemas, tendencijas, rizikas, ar ne, ir kaip buvo pasakyta, kad nu, mes negalim turėti unifikuotų prevencijos programų, nes savivaldybės skiriasi. Mes galim turėti pasienio savivaldybės, kur kontrabandos problema, mes galim turėti didmešius, kur yra visai kitos rizikos, mes galim turėti tarkim, kurortinės savivaldybės, kur veikia sezoniškumas ir taip toliau. Tai tiesiog va, tas matymas, tai kas galėtų, tai geriausia mato situaciją pati savivaldybė. Jinai geriausia, jinai turi savo ar ne įstaigas, NVO, yra bendruomenės ar ne. Tai va, tas dėmesys, kad jūs pamatykite savo rizikas ir nusistatykite prioritetus, mes manom, kad yra labai svarbus. Ir lygiai taip pat gali numatyti, nu, kokių resursų reikia arba apskritai ko reikia. Tai šitas momentas, kad perkelimas daug galių ir kartu, aišku, ir įpareigojimo savivaldybė yra labai svarbus. Kitas momentas, kurį noriu pastebėti, kas yra modelyje, tai yra nuolatinis monitoringas. Tai nėra taip, kad mes nusimatom 10 metų į priekį, ką mes darysim, nes tu turi stebėti, kaip keičiasi situacija. Tiek stebėti tarp savivaldybių, tiek laike. Ir kur tu kartais gali net neprognozuoti, ir mes kalbam apie nusikaltimų dinamiką, padidėjo, pamažė, gali įvykti tokį, nu, ne tai, kad netikėti įvykį, pavyzdžiui, ar ne, COVID-as, ar verslai žlunga, ir staiga ekonominė krizė, atsiranda įtampos, bedarbystė ir taip toliau, ir tu jau matai, kad šitoj savivaldybėj kažkas tai grėsia, kažko gali išvirsti, ir tada savivaldybė reaguoja, ar ne, arba staigi emigracija ir keičiasi sociodemografinė sudėti savivaldybė, ir tada turbūt kalbam ne apie žalingų įpročių prevenciją mokyklose, bet kaip šviesti vyresnius žmonės nuo telefoninio sukčiavimo. Tai čia tokių pavyzdžių, kad tas monitoringas yra labai svarbus ir ta modelis jisai numatytas ir ten nuolatinis vertinimas. Kitas dalykas, tai jau čia trečias, kurį noriu paminėti, tai tas ekspertinis mokslinis vertinimas, kuris įtrauktas, tai nu, kadangi atstovauju ir kriminologų bendruomenę, tai tas yra labai svarbu, nes kiekviena priemonė, ką aš ką tik ir sakiau, jinai gali būti veiksminga, bet ne visur. Jinai gali netgi būti veiksminga kurį laiką ir paskui tas veiksmingumas keičiasi arba iš vis išnyksta, nes pasikeitė situacija. Tai tų vertinimų reikalinga ir kur dabar netgi visada yra populiaru, pavyzdžiui, kalbėti, kad mes galbūt galim prisitaikyti sėkmingą užsienio patirtį, tai tas irgi yra sveikintina, bet tam reikia irgi vertinti. Ar tiks mūsų kontekstui, galbūt reikia kažką adaptuoti, pakeisti ir panašiai. Tai tie mokslinių vertinimų įtraukimas, ką Matas minėjo, tai taip pat labai svarbus. Ir tiesiog netgi valstybės kaštų prasme išlaido, ar ne, jau užsienė tai yra daroma kaštų naudos analizė, kiek tu investuoji, kokią prevencijos priemonę, kiek jinai atsiperko, galbūt jinai jau nebeefektyvi ir neverta išleisti pinigų. Na ir pabaigai, tai tiesiog mes su studentais kalbam, ar ne, ką gali duoti mokslas ir kaip žmonės žiūri į mokslinius rezultatus, tai yra dvi nuomonės, arba tai yra kalbėjimas apie savaimą suprantamas tiesas ir kam reikėtų tyrimą, arba tai yra kažkokių nesuprantamų nesąmonių kalbėjimas. Tai dėl pirmo atveju, tai tos savaime suprantamos tiesos, jos kažkada buvo atrastos, ištirtos ar ne, kad socialinė atskirtis gali vesti prie daug neigiamų dalykų, nusižengimų taip pat, tai kažkada tai buvo įvertinta, išaiškinta ir tada mes jau tarsi visi žinom savaime aišku.
Ir būna tokių dalykų, kur sakys nesąmonė, pavyzdžiui, kad miestų planavimas, architektūra, gatvių išdėstymas gali savyje koduoti nusikaltimus. Ir sakys, na, argi čia gatvės daro nusikaltimus? Na, ne, bet tai mokslinis vertinimas tikrai labai reikalingas, kadangi atstovauju tokią organizaciją, tai dėl to ir sakau. Ir noriu palinkėti kūrėjams ir sėkmės įgyvendinant šitą modelį. Ačiū Jums labai. Tai kolegos, dabar galite užduoti klausimus, prašau, Reda. Aš turiu klausimą, turbūt iš komisarų ministrė, galbūt prieš pasakys, kad dabar informuosi, kažkokį sostinę, tai yra rašoma, tuose platinama, yra, žinau, kokie atvejus, kur netrukinas nebeiškentęs, kad buvo spaudžiamas, ten buvo grasinamas, pats vartojo, nusižudė. Ar yra kas nors galvojama daryti mokyklose, nes turbūt pakalbinus, nežinau, kelius mokinius, jie turbūt ten pasakytų, kad vos ne kiekvienoje mokykloje tokia situacija yra. Bet čia jau turbūt nebe prevencija, čia kažkas kitas turėtų būti. Ar ruošiamasi kažkas dėl to daryti, nes atsimenu, ir jūs turbūt žinot, vienu metu buvo svarstoma, kad patikrinti mokinius narkotikų vartojimo, tai ten tėvai piestų stoja dėl to. Bet dabar dėl situacija jau kažkaip keičiasi. Ačiū už klausimą, iš tikro. Lietuvos policija ne tik galvoja, bet ir daro ir aktyviai veikia į narkotinių medžiagų platinimo situaciją. Dėl šioje vietoje nelabai turime kuo pasidžiaugti, tai yra globali problema, tai yra problema, kuri neturi sienų. Ir jeigu dar mes anksčiau kalbėdavom, kad tai yra didmiesčių problema, tai dėja dabar jau matome, kad narkotinės medžiagos skverbėsi ir į regionus, jie tokias gyvenvietės ir aišku, mokyklos visada yra, vadinamų, narkodilerių taikinyje. Tai šioje vietoje geri rezultatai labai priklauso nuo tikrai tokio nuoširdaus bendradarbiavimo su mokyklos administracija, su vaikų tėveliais. Ir kaip jūs labai teisingai paminėjote, kartais na, policija būna pastatoma prieš faktą, kai siekia atlikti tam tikras kontrolės priemonės, susidurėme su tėvų požiūriu, kad to negalima daryti. Tai kiekvienais metais policija pradeda vis daugiau iki teisminių tyrimų, vis daugiau orientuojama yra mūsų pareigūnų dirbti su narkotikų problema. Grįžtant prie šiek tiek organizuoto nusikalstamumo situacijos, tai europinės tendencijos, na turbūt ir pasaulinės tendencijos, kad 3/4 organizuoto nusikalstamumo grupuočių, jos pelno siekia būtent iš šitos narkotinių priemonių kontrabandos ir neteisėtos prekybos. Tai va, ir žinoma, vaikai dėja vaikai yra taikinys numeris vienas. Tačiau tikrai darbas vyksta, siekime dar glaudesnio bendradarbiavimo, pradėta daug yra tyrimų, tačiau matyt, problema yra tiek gili, tiek įsišaknyjusi, kad vėlgi vien policijos tyrimų ar policijos įdirbio vien yra maža. Aš galbūt tik papildyti norėčiau tiesiog, kad mes nuolat su policijos generaliniu komisaru aptarėme šitas problemas ir ieškom sprendimų. Tai pirmas akcentas yra organizuotas nusikalstamumas ir būtent ONG, kurios, na, tarkim, organizuoja šitų narkotikų visą prekybą ir kitus dalykus. Tai, man atrodo, mūsų tarnyba, policijos departamentas tikrai dirba labai efektyviai ir gerai, profesionaliai, ir tas yra vertinama ir tarptautinių lygmenių, ir, manau, atrodo, turi tęsti. Policijos pareigūnams turi būti suteikti visi įrankiai ir visos priemonės, kad jie galėtų tai daryti efektyviai. Bet kalbant apie kitas priemonės, aš tikrai noriu pabrėžti, kad čia yra labai svarbus ir prevencijos momentas, nes šiuo atveju, jeigu kalbėsime apie mokyklose šitas kylančias problemas, akivaizdu, kad reikia ir bendruomenės, ir tėvų bendruomenių, ir švietimo įstaigų įsitraukimo bendro darbo kartu su policijos departamentu, nes šiuo atveju, na, paliekant vien tik tai policijos departamentas spręsti šios klausimus, mes suprantame, kad mes kovojame tik tai jau su galutiniu rezultatu.
o reikia kovoti su priežastimis. Tai tikrai tuos klausimus tarp institucinio aktyvesnio įsitraukimo planuojam toliau kelti. Nuolatos aptarėme apie konkrečias priemonės, ką galėtų dar padaryti mūsų policijos pareigūnai tam, kad šita kova būtų efektyvesnė. Bet tam, kaip noriu pabrėžti, reikalingas visų institucijų supratimas ir įsitraukimas. Todėl reikalingas šitas modelis, kuris šiandieną buvo pristatytas. Ačiū, ministre, tai. Taip, ponė Požiūrė, daug dabar diskutuojama apie seksualinio pobūdžio nusikaltimus. Kokia dabar yra statistika, ar jų yra daugiau, tiek apskritai, tiek prieš vaikus, visokių atvejų dar pasirodo viešumoje, tokios informacijos, kaip jūs vertinate, kokios yra tendencijos ir kokia yra statistika yra? Bendrai paėmus, tai seksualiniai nusikaltimai daugiausiai yra vykdomi privačioje erdvėje, tarp iš esmės pažįstamų asmenų, kalbant apie viešasias vietas ar kalbant apie nusikaltimų seksualinių pobūdžių vykdus prieš nepilnamečius, tai tikrai yra fiksuojami vienetiniai atvejai. Štai ir praėjusiais metais Vilniaus mieste vienas įvykis, vienas išžaginimas. Prieš tai metais vėl vienas, ta prasme, tai vienetinė atveju, tačiau yra problema, kaip minėjau, tai, kas vyksta už uždarų durų ir dėja, žinoma, policija čia daugiau jau dėja reaguoja reaktyviai, nors vėlgi mes visada sakome, kad geriausia būtų mum atvykti į bent kurią vietą, kol dar nieko neįvyko. Ir matyt, kaimynai, aplinka tikrai jaučia, kas vyksta už tų uždarų durų, todėl savalaikis informacijos gavimas turbūt leistų išvengti tikrai bjaurių pasiekmių, kai yra išžaginami nepilnamečiai, vaikai ir panašiai ir panašiai. Ar daugiau tokių vienetinių atvejų, ar jie vis dar tik tai? Ne, aš kaip minėjau, galbūt bendras skaičius įvertinus tai, kad jie pagrindė vyksta už uždarų durų, tai dinamika šiek tiek yra didėjanti, bet kalbant apie viešas vietas, tai yra visiškai vienetiniai atvejai. Taip pat gal turite informaciją, šiandien Klaipėdoje pasirodė, daug pareigūnų dirbo. Taip. Ta, ką šiai minutė disponuoja tokią informaciją, tai vyko tiesiog turbūt Valentino dienai skirtas vakarėlis ir kiek mano žiniomis vyko jis viešoje vietoje ir buvo vartojamas alkoholis tarp nepilnamečių ir matyt, kad alkoholis buvo vartojamas labai nesaikingai. Ir mes gavome informaciją iš asmens, kuris pastebėjo, kad vienas asmuo tiesiog fiziškai tempė kitą asmenį. Policija sureagavo žaibo greičiu turbūt, per kelias minutes sulėkė didelės mūsų pajėgos. Ir ką mes pamatėme, ką mes nustatėme, tai nustatėme, kad viena nepilnametė, kuri, gulėjo ar buvo tempiama, jai nustatytas virš 3 promilių girtumas. Ir mes šiai minutėje neturime duomenų, kad tai vis tik tai buvo užpuolimas. Mūsų dabartiniu vertinimu tai buvo tiesiog toks kažkoks kontaktas, pažįstamų matyt asmenų, susiję su galbūt asmens tempimu, sakykime, ar pastumimu. Tai, mano žiniom, iki teisminis tyrimas net nėra pradėtas ir toliau tikslinama yra informacija. Tačiau, kaip minėjau, asmeninis dalykas, kad užpuolimo versija šiuo metu yra atmesta. Ir seksualinio nusikaltimo ar taip pat? Taip. Gal žinot tikslą amžių? Bet... 15 ar 16 metų galbūt. Ar dar turi klausimas? Klausimas, kad kalbame apie nepilnamečius, gal galima tiesiog tą statistiką, ką matot, jeigu kalbame konkrečiai apie nusikaltimus, kuriuos padaro nepilnamečiai, kokios tos tendencijos yra? Turime pasikeitusią teisinę aplinką, kaip žinia, nuo 18 metų įvyko nemaža šalyje nemaža reforma, kai didesnis akcentas darbui su nepilnamečiais, su probleminiais nepilnamečiais dabar yra atiduotas į socialinės institucijas, vaikų teisių tarnybas, policija šiek tiek, sakykime, atsižvelgiant į galiojančią teisinę aplinką daugiau palikta kovoti su pasekmėmis. Tačiau nepaisant to, apskrities vyriausiose policijos komisariatuose yra įsteigtos pareigybės, kurios koordinuoja darbą su nepilnamečiais tarp institucijų. Ir tikrai matyt problema yra
vaikai, kurie auga probleminėse šeimose, kurie jaučia, kurie neturi tėvų, kurie auga pas globėjus, kurie nejaučia galbūt atitinkamo tėvų rūpesčio. Ir susibūrimo vietos, prekybos centrai, viešos vietos, na, gimsta užuomazgos galbūt ir tam tikrų grupuočių, kurie vykdo, na, iš pradžių vagystės, galbūt kažkas konsultuoja, kai, na, nusikaltimai yra vykdomi nesubjektu. Tai tikrai nenoriu aš galbūt dramatizuoti, kad situacija yra nevaldoma, kad situacija yra visai prasta, tačiau situacija yra neraminanti ir tikrai policija, na, tikrai kreipia dėmesį į tai, kas vyksta mokyklose, kas vyksta nepilnamečių gyvenime, bet vėlgi tai, na, nereikia suprasti, kad policija čia turėtų būti palikta viena šitam kovos lauke. Tai matyti yra neišsiemtų bendradarbiavimo galimybių su mano minėtomis socialinėmis institucijomis, ypatingai savivaldybių lygmenyje, ir štai matote, kai vyksta rezonansiniai nusikaltimai, ar sumušti nepilnamečiai, ar tampa aukomis ypatingai, tai kyla tam tikrų klausimų dėl bendradarbiavimo, dėl atliktų darbų, kokie buvo konkrečiai atlikti, tai šioje vietoje tikrai yra ką veikti. Tiek policijai, tiek ir kitom institucijom. Ačiū, kolegos, turėtumėm baigti, nes reikia grįžtos mūsų. Ačiū Jums. Ačiū labai. Ačiū ir pasimatysime. Aha, ačiū.